Belli nesik. Vallahi mı yaparız? Bu sıcak mısın? Ne kadar? Gere vina. Nana. Alı vina öyle kuyma. Yılız kız. Varım lik maaş nasıl? Bu çoğasın ben. Viyaj buça. Kuriam turim sutvarkyti kelis reikaliukus. Pasakys mums po to. Liko 40 km iki ten tai. Apie 50 minučių kelio. Nu, padarim sustojimą. Kadriukui. Taip, atvažiavom į Jono sesės kažkada darbo vietą. Čia toks viešbutukas yra. Išsikraudinėjom, planuojam plaukti prie tokios sienos, kur šita gylis vandens yra apie kilometrą, jeigu gerai atsimam. Tai jo, čia kažkur statysim palapinę. Ten toliau paėjus mums leido nusiprausti po dušu. Ir dušai karšti. Jau išsimaudžiau. Va, tokie įdomus kranai. Vienas karštas, kitas šaltas. Ir aš beveik matausi. Nu, žodžiu, mes pasiėjom ruošę plaukti gydinį į fjordą. Baidarės. Baidarės storiai apsirengę. Šiai viso žeminės triukė. Padėt palčių. Keliam termo ir taip toliau ir buvo baba. Nu, žodžiu, mes jau plaukiam. Lingai ir laiko meškerę. Aš irkluoju. Ir plauksim dabar apie 8 km, kiek žinau. O, čia iš vis negilu. Tai koks povandeninis miškas. Vis dar dvacokas. Nu, čia taip standartiškai. Bet jau čia dabar išlysim, nors to įlysim. Jo, gali būti. Bus taigis. Kai raus dabar jaučiu man. Gerai. Gylis 90 metrų. Jau 90? Mai žuvi palie dugną. Ir ant dugnos. Marius bando žvejoti. Kur, ką ten yra tas aparatas? O, wow, 90 metrų, 9 laipsnių Celsijus.
Mara, kaip jaučiatės? Kaip sekas tampyti? Kačialinas. Mūsų tikslas ten. Kilometras gylis vandeniuko. Nedasekė tokio gylio. Man tai rodo kilometras. Atplaukėm iš ten. 8 kilometrus. Vaizdelis tai eina načiord. O, yra. Menkė, ne? Ne, čia bus saida, ne? Jo, saida bus. Tai čia jo pulkas gal jų. Leidau giliau jau čia, iki tokį kamerą. Žintai? Jo, jo. Ir tada žinai sustabdžiau ir galvojau pervinuoti, žinai, ir jaučiu skurdą. Tai tik sustabdžiau realiai ir pajutau, kad skurdą. Na. Tai ruodės jaučiu to. Tai kur vakar tas saidas buvo? Tokia pati čia? Tai... Jo, saida čia bus. Kokia susiviniojus. O? Šitą paleidžia. O, leidžia. Jons kankinas. Tai man čia išlis. Žuveliuks. Traukia. Ačiū ir Mario, augėdė. Ne, trauksiu. Ui, tu žau. Čia kažkas rimtas. Prasisuka. Ištrauksiu kaip nors. Aš negaliu pra... Aš jaučiu, gal biškai atsitraukiu nuo šitos vietos. Jeigu man užkips, kad čia tarsi nesitikintų. Ai, na. Tik mano, palauk, pažiūrėk, ką ištrauksiu. Visi iki domų turėtų būti, ne? Gerai. Bet šiaip matau, tai tik nuleidžiu biokimbą. Jo, iki padugno, kas nuleidė. O tavo iki dugno? Jo. Pareim. Žuvį filmuok, ne mane. Dabar jau filmuoju žuvį, kadangi jau matos. Namai bus kokie nesąmonės. Taip ir bus. Oho. Oho. Kaip jaučiatės, Jonai? Bet tai sunku būdė. Oi, geras. Bet pats matė, kaip jin važiavo. Bet tai gal atsikurti? Gali būti. Gali būti, ne. Manau, kad atsikabėlė. Irgi. Mariau!
Jo, kur dedam, blėt? Pas mane, prieki galim. Žiūrėjau, gali mano nufilmuoti. Ne, nufilmuok. Nu, teks dar labiau pasistengti. Oi, tuoj, bušė to žuvės. A, krenta. Žodžiu, blingailė pagavo penkias žuvės. Mai. Jono laimikis. O, koks grožis, Jėzų. Šitas eisant. Tu man ir tokį matau. Akis sprogo, ne? Jo. Nebematysi jisai. Jis lėgis. Ai, supratau. Geras. Nu, gerai. Lėgis, Petri. Čia kai vyrukai pasiryžė... Dabai, per valandą. Pasiryžė visą naktį žvejot. Kadangi kimba. Visą naktį, kokio atsibos. Taip, visą naktį. Atsibos gali po dviejų parų. Nu, mama, sakau. Dar tik 11 vakarą. Na, bet vieta graži, galima miegoti, jeigu kas. Ten žmogelis turi. Ir ten turi žuvį. Ten žmogelis labai kekės turėdamų žuvį. Nepartrauksiu tokią skumbrę. Atsileido. Atsikabino. Jo. Na kažkas gero buvo. Ai, tas tai kaip vis laik meluoja. Nu, ką pakelsi? Porą žuvyčių. Kai, Mario, sakė, vadinas šitos žuvis? Nu, tos nesamoningos. Saidos, nu va, nesamoningos žuvis. Marius traukė nieko iš 200 metrų gylio. Lingailė traukė nieko iš 80 metrų gylio. Parksta. A, nu, čia mūsų žuvelės. Šiaip tai... Nu, čia mano koja. O čia žuvis. Žodžiu, čia tų žuvų kimba, tai... Lyra jūros išėlė. Oi, oi. Saidų, ne ta žodžiu. Jo, kokį saidų, kokį 50-70 jau ištraukėm, bet tai viską paleidžiam, nes nesąmonė. Vieną menkį belen kokią dydžią buvo užkybus, bet jau ją čiupinėjant nusikabino nuo tiršakio. Nu, bet ką padarys? Nu, ką parta? Ne, čia paršai. Paršiukų yra. Eik, tu namas čia. Tu župai darė didesnis, ištrauksim. Aš tokių menkių nesu gyvenimo pagavęs. Nu ką čia pagavom? Ai, kažkokias mažas žuvelės. Kažkokias čia. Atskabinti visi jūsų. Dvi netgi neblogas. Dvi. Tai irgi neblogas. Čia atskabinti. Ai, ne, atskabinti. Gerai, užteks atsikomuoti. Pasidžiaukime. Vaizdais ir žuvimis. Vaizdai, jo, pažiūrim. Atkabinsim, stiksim prie vakarienės stalo. Iki. Ble, man reiks pagalbos, Mario. Ja, galiu aš po vandenį pakišti? Ne, ne, čia druskos yra iš visų aurumus. Ai, nu jo, tada ne. Čia man atrodo dar didesnė. Sakau, dar su... Papalaikyk buvo. Pingailė buvo. Nu va, po kokių 7 valandų grįžtam namo. Dabar yra apie pusę 2 nakties. Marius pasiliko dar porai valandėlį, nes tiek nepagauna. Pagal ir pagus, bus matyti. O mums apie valandą, jeigu ne daugiau kelio, ir kloti atgal. Tai vat, laimikis bagažinį. Abu laimingi. Sversim ir pranešim, kaip sekės. Nu žodžiu, išsitempiam baidarės. Nuvarėm pavalgyti.
pakėlo vandens lygis ir mūsų viena baidarė. Palauk, va ten tolį nuplokė vieną patį. Einam namas, viskas. Nu va, Marius išplokė parsitent Tonio Vidono namo, kuris neatsiklausęs išė, išplokė pasiplaukėti. O, jaunuolis parsivelka jau. Jau kaip ir laiks eit, būtų mėgoti. Dabar pas mus yra beveik 5 ryto. Žodžiu, taip pat buvo ir antrą nakties, pirmą nakties. Žodžiu. Nu kaip žuvytės. Vos... Ein pakeliu. Vos atkeliu. Nu, tokias menkia šiekimba. Tai paprastai, užmetė ir traukė. Nu jo. Dar nežiniausiai. Man batas kaip galvoja. Nu jo. Dar vien. Jau net jėgų nebėra. Po tokios žvejybos. O, prašau. Bet ar vaudonu vienas. Ai, dar jų ir sešilis, ne? Čia taip aršėliai, nu, ir jūros ešerys, irgi gražus. Nice. Paleidžiu mane. Po 5 valandų kimarinu. Nu va, po žiaurios žvejybos atsikėliam. Pusė 2 dienos. Pažiūrim čia mūsų buvusią baidarių buvimo vietą. Vakar čia buvom baidarę pasidėję. Pakilo vandens lygis. Ir žodžiu, nuplukdino. Dabar vanduo tenais yra. Wow. Wow. Nu, čia šitai vadina šitas viešbutukas. Nuo šito viešbutuko iki kelto į tą pusę yra apie 5-6 km. Jisai kelia iškart jau į Lofotenus. Ir jau ten galima pradėti jau pačias didžiausias ekspedicijas po kalnus. Nu va, esim kol kas taip. Pavydės atsigerti. Ir kažkokį norvegišką blyną. Pakandžiot, o po to eisim kepti žuvį. Šis naktis. Ištrauk vieną kokį gražų filiuką. Nežinau. Vienas menkis filiukas. Čia ne iš pačios didžiausios. O didžiausiai jau supjaušiu. Jo, didžiausiai jau supjaušiu. Nu va, atėjom ten, kur kepsim žuvytį. Grilą gausiuką. Bum. Marius. Šlingelė. Ugnis. Ugnis. O čia bus gerai, blem kaip čia šilta. Čia bus pirtelė, grinai po to. Nu va. Karštas rūkimas. Metam va šitų. Alksnio. Alksnio drožlių. Užsidegė, Mario, gesyk. Viskas, pagaliau išsikėtam. Saločikės. Žuvikė. Nu ką, tik ką pavalgius, keliausim
į vietinį kalnelį. Ten apžiūrėsim, kaip viskas atrodo, pasivaikščiosim. Einam kalno viršun. Dabar yra apie 11 valandą vakaro. Vanduo yra geriamas. Šitas vanduo teka į miestelį, iš kurio žmonės geria. Vienuoliktą valandą nakties. Vienas žmogelis atsirašė ir pavargo. Mes lipam toliau. Vaizdelis tai čia. Geras darosi. Tau prasme, čia mes lipam visai. Fainiai, nemažai. Bet gal bandysim kažkur aukščiau lip dar. Matysim, pakankamai visai giedra. Dabar į pirm valandą nakties. Lietuvos laiku. Žodžiu, vakar, kai buvom žvejoti, mes su baidarėm plaukėm va, iš tenais, plaukėm šitaip, palei šitą ruožą, šitą apiplaukėm, plaukėm va palei čia, čia ir tas tokia sala, tai plaukėm čia, ir čia mes esam apsistoję. Tai žodžiu, visas šitas ruožas gaunas 8-10 km. Tai žodžiu, mes vakar taip užsiknisom plaukti iš šakės. Blema, bet čia žodžiu vaizdelis iš šašos ir visai wow. Dangus, skaityk, palei pastarąsias kelias dienas čia skaitos fainas. Dabar esame pusiau giedra, pusiau apsiniaukia. Kai vis laik būdavo giedra, lyja arba dulksna tokia. Nu bet wow. Wow. Sniegas. Nu ką, čerkšt, sniegas, sniegelis. Oi, toks biški kietokas. Žiūrėk, nenusitrenk. Wow, žiūrėk, kaip čia įdomiai. Wow, nublemu, kaip čia fainiai. Pilomės vandenį, štai haikinam, reikia paspildyti vandens atsargas, štai prūdelis gėlo vandens kalnuose ir dabar atsigersim, gali parodyti, iš kur gersim. Čia ką tik ant sniego, kai yra čia, geltonai paaišėm, o dabar gerintą vandenį. Vanda švaru, štai švaru švarutėlis ir skanus, skanesi negu iš to stovyklavės, iš tikrųjų. Užlipom į savo pirmąją viršūnę. Nežinau, kas čia yra. Žymimo. Čia, nežinau. Bet esmė ta, kad iš šitą kalną nėra galimybės užlipti. Ta prasme, kiek žiūrim, tai nėra užlipimų. Ten tipo lyg ir atrodo, gal ir būtų, žinai, galimybė. Bet status laitas į tą pusę eina. Ir status laitas į tą pusę. Žodžiu, niekaip tu ten neužlipsi, bet kai žiauriai norėtųsi va ten užlipti, čia būtų wow. Arba ten. Bet manau, kad į Lofotenus nuplaukėmės ir rasim kokią nors vietą. Įspūdingesnė, kur jau va dėsim kuprinės, palapinės, viskas, kas priklauso. Ir lipsim. Kas čia per keistuolis? Skrenda. Pagausim. Oi, kaip greitai bėga. Mes su manim haikinam atgal į kur palapinės pastatytos. Tą kelį kažkur tai praganiam. Einam tiesiog kažkokiais tai mėlynių takais.